kaip jau ir supratote, šį kartą sveikinamės iš Kėdainių. Čia Kėdainių Nevėžis prieš Šiaulių krepšininkus. Dvi ekipos esančios turnyrinės lentelės apačioje, tačiau Urbonas kol kas didelį pasitikėjimą turi iš Antano Sireikos. Aurimas Urbonas ir dabar tą pasitikėjimą siekiantis iškovoti antrąją pergalę paeiliui LKL pirmenybėse, kaip ir Kėdainių Nevėžis. Atsako trimis taškais, baudus kamuolius rinko jis Sireikos treniruojamoje komandoje. Furmanavičius su labai geras jo prasiveržimas ir kol kas pasiteisinęs. Aukštai pakilęs Urbutis, dabar Urbono rankose vėl kamuolys, likus 4 sekundėms, ar Aurimas Urbonas pataiko jau ant. Jis rungtyniavo Šiaulių komandoje, sužaidė ten 8 mačus. Čia dar vienas tolimas metimas ir Panajonis Galaizakis šiandien pasiryžė. Matas Jucikas ir čia tiesiog pasiema kamuolį Akimas Raitas. Vėlgi Šiauliai skuba į priekį ir Šiauliams kur kas geriau šiandien sekasi greitajame polyje. Ir Arminas Urbutis iš toli. Nepataiko, tačiau Julius Kazakauskas. Proga. Apie ką ir kalbėjau. Tik gavęs kamuolį Davis Gekas. Iki tol tai buvo pataikęs tik galimybę. Lygi kol kas kova dėl kamuolių 15-15 ir Antanas Ultras užsivėjo. Čia apmūdė klaida, klysta Šiauliai. Kazakauskas neskupa, tačiau vis tik susigundo mesti iš toli ir pataiko Julius Kazakauskas. Ir jau 14 taškų. Kazakauskas tampa X-faktorių pirmojo rungtynių pusėje. Antanas Ultras visų pirma, kokį perdaimą atliko per nugą. Benas Griciūnas kol kas yra surinkęs vos 2 taškus, o čia ir pirmieji Lauryno Beliausko taškai. Laurynas Beliauskas ir čia kamuolį sugriebė Aurimas Urbonas, kuris skupa į priekį ir Antanas Ultras. Čia jau Kėdainių ekipa nespėja. Dar 15 sekundžių jų atakai, krentant parketą Šaulys, tačiau greitai atsistoja. Ultras, nu čia jau Antanas Ultras, galbūt rezultatyvių perdimų Kalaidzakis ir Kevinas Hardy, kaip išplėšė tiesiog kamuolį. Šeštasis jo perimtas kamuolys, Kevinas Hardy. Hardy atsitraukęs prieš jį Georgios Kalaidzakis, na leidžiama atakuoti iš toli Kevinui Hardy ir šį kartą Hardy nubaudžia varžovus už tą riziką. Komandos draugas Kevinas Hardy labai sėkmingai darbavosi trečiajame kilinėje, čia labai sėkmingai dirba Rokas Gustys 2-2 ir toli nepavyksta, kova dėl kamuolio ir jį atkovoja Beliauskas, čia jau Urbutis. Bus dėjimas, suprasžiau, kad taip. Ir šiandien dar labiau pasigerina šį statistikos rezultatą Rokas Gustys, dabar jis deda iš viršaus. Įrašo rezultatyvų 4,5 minutės Kevinas Hardy. Oi, Kevinas Hardy, 2 rankom iš dabar su kamuoliu. Žaidžia 2-2 su Matu Juciku, geras perdavimas. Jucikas pelno 2 taškus su pražanga, štai taip. Akimas Raitas, Aurimas Urbonas iš toli, ar uždarys šias rungtynes ir žais spalio 26 dieną Vilniuje prieš Vilnius rytą. Akimas Raitas, 2+1. Taip, 100 taško nėra, tačiau antroji pergalė Šiauliams yra 98-85.